gerą pavakarį BTV televizijos žiūrovai. Sveiki, gyvi mėly bičiuliai. BetSafe LKL krepšinio fiesta atkeliavo ir į Pasvalį. Tikslas turėtų būti labai naudingas. Tomas Galeckas išprovokuoja pirmąją Toltono pražangą. Galbūt ir šiek tiek sudėtingesnės, jis komandoje daug veteranų. Dar tik... Vėl yra žaidžiama greitai. Lekūnas maitina kamuoliais Bobrovą, šis renka ketvirtąjį tašką iš eilės. Irgi gavęs daugiau žaidimo minučių ir sukaupęs patirties. Jauni kreatyvus gynėjai ir Galeckas gali sužaisti aštriai iki galo su numetimu. Martynas Varnas lygiai taip pat. Talbergas. Komandai penktoji nuobauda ir daugiau nei pusė kėlinio. Pasvalio ekipa gali rinkti taškus baudomis. Esame kalbėję apie šio lietapėdžio ruso statistiką. Balašovas po baudų turėtų sėsti. Donas užsivedęs. Žanė Peinerė 13 taškas, Stepas po šio metimo turi 14. Imtynių veiksmas. Ir čia priešingybė antrajam ketvirčiui dabar. Liukas Zakauska, vėl ant to paties derinio pakimba Panevėžio krepšininkai. Ir Kazakauskas įsirašęs. Ado 13 taškas, Lietkabelis. Vaida Čepukaitė ir pražangos nebuvo. Sausėjas laisvas, nesuvaikšta kamuolys. Turi pirmenybių lyderiai. Jonavičius laisvas. Turi spaudimo nuo galinės. Kito varianto nėra. ...85-75 Lietkabelis lieka, vienintelis nepralaimėjęs BetSafe LKL pirmenybių klubas.